Čia. Tik treniruotės buvo. Aha, aš per slaimus negaliu praeiti. Ir išeit negaliu. Taip, liko paskutinis levelis. Aktyvuoti šiuos jungiklius visų keturių bokštų apačioje. Prisimenat, kai sakiau 5 bokštai? Tai va, visų keturis reikės nueit aktyvuoti. Kelintant checkpoint galiu dabar varyti. Belė koren? Kaip ateit, ką? Ha? Kaip atsigaut pas jūs? Nežinau. Tik šeštas checkpointas, tai yra pro duris atsidariusios. Aha. Šeštą nematau, aš čia matau 5. Antras, trečias. Šeštas kopečiom iš kart. Kopečiom? Iš kart, kur spawn'e atsirandi, yra kopečios. Tenais į šeštą. Tai ko nepasakėjai? Anksčiau. Žiūrėt reikėjo. Eik, ko? Ne kartą praėjai. Niekad siparašyta nebuvo. Checkpointas kažkoks yra dugne. Šito bokšto. Kuriame esu. Atvel, man atrodo, kad tas checkpointas bus tas paskutinis, kur tik atsirandys spawn'e. Eik tu savo čia bokštai. Ir bus to pačiai vien lava, ne? O, slaimai prakeiktybės. Kaip checkpointą apačioje dabar aktyvuot? Kur čia checkpointas? Ai, čia gerai, čia iš tuos dugnus reikia nuėti. Where is the checkpoint? To za čopa! To za slaima! O, kiek slaimokšnių. Smagino su slaimais. Pas mane irgi jų. Nepagailėta. Aišku, vadinasi, prašokau checkpointą, lipu į kitą aukštą. Ir čia slaimai rupūžės, a? The exit. Activate all 4 switches at the... Slaimai. Eik, tu šikt vos neužmušė. Nu va. Checkpoint aktyvavau kažkokį. Nuo pat fi... Checkpoint area. Prie pat starto, prisimenat? Nu, žinau. Galima tiesiai atplaukt. Gerai, tu atvarysiu. Aš plaukiu tuo pačiu keliu, kur tu varėjai. Iš rankom, nevaltim. Ne. Aaaa, jėga. Treiningą perėjom. Tai čia beginner buvo, ar ne? Čia treiningas buvo, treniruotės. Tai čia beginner. Dabar bus normal. Ne, dabar liko paskutinis levelis. Jisai yra atidaryti visų keturių bokštų apačioje esančius switchus. Duris. No. Tai ką? Tada bus perėtas šitas mapas. A tai redstone'ą duota kokią, leverių, dar ko nors? Tai tu matei, ai tu nematei kokie tie bokštai. Ne, nemačiau. Na tai praplauksi, pamatysi kokie tie bokštai. Man atrodo, jeigu ko reikės, viskas juose bus. Turėtų būt. Apatinės duris taip pat atidaryti, ne? Ką? Apatinės duris, kaip ten sakyti, daryti? Palauk, dabar mane slaimai biškai dubasina. Nu tai tiesiog yra prie pat starto. Turėtų būt pravarimas. Varšis daug. Žinau. Okei. Čia ten, kur buvo nuklydę. Ai, tu savo mirsi. Arba ne. O, laki. Slaimai. Matau, valtim virš lavos jūros. A, man atrodo, aš tave matau tenais. Aha. Tai va, iš tuos milžiniškus... Nafik bokštus reikės eit nuo pat viršaus iki apačios jų. Kiekvienam iš keturių. Turit ginklų, paėmėt kas nors mano? Ne. Ble, va, diamantinis kardas. Kardų turit? Turiu. Na, rankom atchujerinai. Jo. Ne kardą. Jė, tai. Eik, tu slaimai! Nedaužygi tu jų. Mirštu. Tai kad jie žaloja kitaip. Kur mums reikia eit? Čia yra pats paskutinis aukštas. Mes turim visą šitą bokštą mūsų nuosavybėj. Ir nebeturiu kibirą su vandeniu, blemba. Čia galima...
fermas pasistatyti, va, pavyzdžiui, va, aukščiau vieno lygio. Mhm. Eik, tu savo gali maistą prisigaminti? Sėklų duotą ir kauptuko deimantinio. Tai ką mes lauksim čia ilgiausiai? Nu, nežinau. Nu, nafė. Tai kur tu randies dabar? Kas? Aš? Abudu. Aš tai čia prie tavys. Aš keliu atplaukiu, jeigu pažiūrėsi, tai turėtų matyti mane. Kuku, aš čia. Rankom plaukiu. Stasiu, tu manis nematai? Matau, matau dabar jo. Tai va, yra čia sėklų, galim užsisodinti. Šitą aukštą. Gerai, kilam aukštyn. Gyvent galės. Nu, šiaip jo. Čia yra Advanced Expert. O. Advanced Intermediate. Advanced What Beginner. What the? O. Beginneriai gauna deimantinius kardus. O, pagaliau. Čia Advanced. Ai, tu savo jėga. Nu, yra balių. Kiek abalį atstato? Šitie pilnas gyvybės. O. Golden Apple pilnas gyvybės. Kai pavaro, nieko daugiau nebenori. Gal dar vienu kartu? Ai, daugiau neimsiu, užteks vieną. Neim, taigi išbaigsim greičiau taip. A tu nepaimėjai nei vieną? Aš pasiėmiau. Aš dabar armorą pasikeisiu. Kodėl? Nes apdėvėtas maniškis. A. Nu, nereikia man tavo armorą atskabyti. Oi, sorry. Na, šitą pasiliksiu. Taip, gerai. Tada vadinasi, čia yra equipmentas. Gerai, lipam dar aukštyn. Kur jūs? Mes bokšte. Aukštose. Vidiniam. Atitrynėm šitam. Pigai, jo. Pigai, pigi, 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 pigi. Pigi, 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 pigi. O, oh, yeah, baby. Ir užmuš negaliu. Aš ten stogo lakstu. Jo, užmuš. Tai mes patruputį kylam iki tą stogą. Na, gerai. A, kiaulės. Stasiau. Kiaulės. Ne aš. Ok, kas šitą? Nu ir... praėjimai. Checkpoint area, va činais... Jo. Praėjimai į bokštus. Ką čia rašo? Aš jūsų nematau. A tower in which you ice bowl with zombies? What? A tower that gives you the creeps. Ei, tu savo geras. Kokie dar pavadinimai? Ei, bet čia tik du. Ne, trys. Trys. Mes bokštą. A tower in which you jump through holes. Kur tu esi dabar? Nėra tavęs šinais. Mes vidury, bokšte. Nu, kas toliau? Nu, tu ant stogo, mes tai vidui. A. Kas čia? Mes visą jį nardom dabar. Crafting area. O, crafting area, kai jėga? Nieko dėžiai nematau. Nieko. Tai čia mums susidėti spėjo. O tai. Gerai, kylam aukštyn. Mazai, knygynas. Knygynas? Valtys. Ir dėžė, kad tik būtų rekordų. Yes, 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 yes. O, ir Andrius. Paklausiam, yes. Užlaisk. Užleidau, ketą. C418 ket. Nieko negirdžiu. Nu, pas mane groju. Pa, music. Nekirdžiu. Nu, na. What the hell? O, tai pavadinės ir jūs po vieną įdėkit, draug gros. Man groja. O, dabar groja. Galim pasidencint? Ketas. Aha. Ir kaip tik trys kėdutės. Yeah.